Čia TV3 žinios, labas vakaras ir ačiū, kad žiūrite. Pagautas viešai meluojant, Paksas priverstas prisipažinti skambinęs Borisovui. Per Pakso kalbą sausio 13-osios minėjime Seime dalis parlamentarų išėjo iš salės. Laisvės gynėjas iš prezidento rankų atsisakė priimti sausio 13-osios medalį. Po įslaptintų Henytės ir Šustausko pokalbių Seimo radikalų inicijuojama apkalta. TV3 žinioms paskelbus apie užfiksuotus naujus Rolando Pakso pokalbius su Jurijumi Borisovu, prezidentas prisipažįsta kalbėjęs telefonu su savo rėmėju. Kaip žinia, vakar Paksas tvirtino, neva nebendrauja su Borisovu, nes tai esą uždrausta prokurorų. Teisindamasis dėl vakarykščio melo, šiandien prezidentas bandė aiškinti, kad pokalbis telefonu nėra bendravimas ir kad tai buvo tik naujamečiai sveikinimai į valdžią jį atvedusiam iš Lietuvos deportuojamam asmeniui. Dar vakar spaudos konferencijoje paklaustas, ar bendrauja su savo finansiniu rėmėju Jurijum Borisovu, Rolandas Paksas tai neigė. Puikiai žinot, kad yra tyrimas vyksta prokuratūrų ir jam yra uždrausta bendrauti su manim, taip kad aš ir nebendrauju. TV3 žinioms paskelbus, kad yra užfiksuoti nauji Borisovo ir Pakso pokalbiai telefonu, Rolandas Paksas prisipažino. Apie ką jūs kalbėjote su ponu Borisovu, kur pokalbiai užfiksuoti? Kada? Per naujus metus. Pasveikinus naujus metais. O kodėl vakar sakėte, kad nebendraujate? Aš nebendrauju su juo, sveikinimas su naujais metais ir bendravimas du skirtingi dalykai. Rolando Pakso parodymai apie santykius su dabar jau nepageidaujamu Lietuvoje asmeniu Jurijum Borisovu prokurorams būtų svarbus fiksuojant įkalčius ikiteisminėme tyrime dėl grasinimų prezidentui. Be to, generalinė prokuratūra prašo Rolandą Paksą liudyti ir bylose dėl informacijos nutekėjimo iš prezidentūros ir dėl valstybės tarnautojų kišimosi į verslo įmonių reikalus, konkrečiai bendrovių Restako ir Šiaulių plento komercinį ginčą. Pareigūnai prezidentą gali apklausti tik jam sutikus. Prezidento finansinių rėmėjų Restako bendrovės vadovu Algirdu Drakšu Jurijus Borisovas, nepaskyrusį jo prezidento patarėjų Rolandą Paksą, išvadina lavonu. Lietuvoje šiandien minimi tragiškiai sausio 13-osios įvykiai. Nuolat parlamentą ignoruojantis prezidentas šią progą šiandien nusprendė iš Seimo tribūnos pasakyti ir save teisinančią kalbą. Dalis Seimo narių išėjo iš posėdžių salės boikotuodami Rolandą Paksą. 13-asis tragiškų sausio 13-osios įvykių minėjimas neapsijo be aliuzijų į prezidento skandalą. Aukščiausių šalies pareigūnų, užsienio šalių ambasadorių ir garbingų svečių akivaizdoje Rolando Pakso noras Seime pasakyti kalbą sulaukė nevienareikšmiškos reakcijos. Dalis parlamentarų demonstratyviai išėjo iš salės. Respublikos prezidentas Rolandas Paksas. Tarp palikusių į salę buvo ne vien Seimo pozicijoje esantis parlamentarai, bet ir valdančiai koalicijai priklausantis Seimo nariai. Tarp jų ir pirmasis apie prezidento pažeidžiamumą pareiškęs Aloyzas Sakalas. Savo apsisprendimą neklausyti prezidento kalbos vienas iš palikusių į salę aiškino taip. Aš manau, kad prezidentas, kuriam Konstitucinis teismas paskelbė savo sprendimą, kad jisai sulaužė priesaiką, nesilaikė Konstitucijos, nėra žmogus, kuris turėtų moralinę teisę dalyvauti tokiame iškilmingame minėjime. Tiksliau galbūt ne tai, kad dalyvauti, bet sakyti kalbą. Beje, ir šioje kalboje Rolandas Paksas nevengė teisintis dėl kilusio skandalo ir bandė menkinti oponentų argumentus. Brangindami tai, dėl ko kovojame, privalome žvelgti ir kai kurias šių dienų tendencijas. Ar sustiprins mus baubų ir fobijų kūrimas? Ar sugebėsime atskirti tikrą tiesą nuo tariamos, tikrus priešus nuo tų, kuriuos aštrioje politinėje kovoje sukuria laki fantazija? Lietuvoje jau daugiau nei 2 mėnesius krečiančio skandalo sausio 13-ąjį skirtame posėdėje neapėjo ne tik politikai, bet ir kalbas sakė kunigai ir istorikai. Seimo inicijuota apkalta yra tokia pat drąsi ir teisinė raktinių valstybės struktūrų prezidentūros gynyba nuo vadinamos materščinos dvasios, pasireiškiančios ne vien leksikonu, bet laikysena, poelgiais, žmogaus garbės ir laisvės nuvertinimu.
Šie 94 metai Lietuvai bus ypatingi, gal patys svarbiausiai po 90-91. Ir ne tik todėl, kad tapsime tikrąją NATO bei ES nare, bet ir todėl, jog spręsis klausimas, kokia bus Lietuva - europinio parlamentarizmo valstybė ar kontroliuojamos demokratijos, Baltarusijos ir Rusijos tipo šalis. Žuvusieji manęs nesuprastų, pareiškė kaunietis elektrikas, šiandien prezidentūroje atsisakęs priimti sausio 13-osios atminimo medalį iš, pasak jo paties, apsimelavusio prezidento rankų. Iškilmingoje ceremonijoje nepriklausomybės gynėjas sakė, kad medalį atsiims bendra tvarka. Incidentas įvyko per iškilmingą ceremoniją prezidentūroje, kur kasmet valstybės apdovanojimais sausio 13-osios atminimo medaliais pagerbiami žmonės gynė nepriklausomybę 91 metų sausio įvykių metu. Elektrikas iš Kauno Viktoras Kaminskas viešai atsisakė medalį paimti iš Rolando Pakso rankų. Apdovanojimas per daug garbingas, kad aš jį paimčiau iš meluojančio, apsimelavusio, mums ir visai Lietuvai prezidento rankų. Manęs šito žuvusiai nesuprastų. Paimsiu bendra tvarka. Aš sakiau, nereikėjo ateiti. Mano nuomonė, jeigu tu jau nepriimtinas, tai nereikia ir ateiti. Ne vienas taip galvojo ir neatvažiavo. O aš poziciją visada neslėpiu, o pasakau tą, ką galvoju. Už tai aš ir sąjūdį buvau, už tai aš ir čia. Sausio įvykių dalyviai, atsisakiusi paimti medalį iš Rolando Pakso rankų, prezidento patarėja Vitalija Vinickienė išvadino provokatoriumi. O jūs jį žinot šitą poną? Ponė sėdėjo šalia manęs ir sako, reiškia, sako, jis iš Kauno sąjūdžio laikų, sako, visada per sąjūdžio susirinkimus ateidavo ir provokuodavo. Sakė, etatinį provokatorius. Ponė Vinickienė, man atrodo, jūs prezidentūroje tada etatinė provokatorė. Atsiimti medalių į prezidentūrą šiandien neatvyko 28 kviestieji. Stiprėja Lietuvos tarptautinė izoliacija. Be Italijos valstybės vadovo ir Slovakijos prezidentas Rudolfas Šusteris atidėjo sausio pabaigoje planuotą vizitą į Lietuvą. Jis taip pat nevyks į Latviją ir Estiją. Oficialiai pranešama, kad vizitas atidedamas dėl balandį vyksiančių Slovakijos prezidento rinkimų. Tačiau neformaliai kalbama, kad Slovakijos prezidento vizito atidėjimą lėmė Rolando Pakso skandalas Lietuvoje. Apkaltos komisija Seime tęsia liudininkų, kurie turėtų pagrysti ar paneigti kaltinimus prezidentui apklausą. Iki vakaro užtruko Borisovininkų partijos lyderio Valentino Mazuronio ir prezidento patarėjo Gintaro Šurkaus apklausa. Kaltinimų prezidentui pagrįstumą neigęs Mazuronis sąmokslų prieš valstybės vadovą komisijoje apkaltino Seimo pirmininką Artūrą Paulauską. Savo beveik kasdienius vizitus į prezidentūrą Mazuronis aiškino tuo, kad neša šalies vadovai gyventojų atsiųstus laiškus. Artūras Paulauskas jau kreipėsi į prokuratūrą dėl Mazuronio ir Šurkaus paskleisto šmeižto. Neva Seimo pirmininkas sukaupė 5 milijonus litų žiniasklaidai papirkti, o į paksininkų mitingą atsiuntė jedinstvininką Valerijų Ivanovą. Generalinė prokuratūra dėl šmeižto Šurkui ir Mazuroniui pradėjo ikiteisminį tyrimą. Seimas pradėjo rengtis nuolatiniais skandalais, jau nebestebinančio Vytauto Šustausko apkaltai. Parlamentarų kantrybės taurę perpildė pastarųjų dienų įvykiai, kai išaiškėjo, kad Seimo narys pardavinėja nusikaltėliams vietas savo partijos rinkimų sąrašuose ir tarėsi su banditais, kaip per parlamento posėdžius balsuoti. Seimo narys Vytautas Šustauskas stovi ant apkaltos slenksčio. Neapsikentę pastarųjų dienų skandalų, Seimo nariai nusprendė pradėti konkrečius pasirengimus Šustausko apkaltai. Mes matome, kad etikos ir procedūrų komisijos daugiakartiniai raginimai neturi įtakos Vytauto Šustausko elgesiui ir Vytauto Šustausko elgesys ne tai, kad nebesusiderina su parlamentaro statusu, bet peržengia bet kokias žmogiško padorumo ribas, pamina bet kokias žmogiškas vertybės. Tai mes manom, kad tokiam smulkiam chuliganui tikrai ne vieta Seime. Parlamentarai ypač nerimauja dėl to, kad Vytautas Šustauskas, naudodamasis savo mandatu, perdavinėjo gaunamą medžiagą Kauno nusikaltėlių vadeivai Henrikui Daktarui. Tokie faktai paaiškėjo šifravus Šustausko ir Daktaro telefono pokalbius. Taip. Alio! Sveikas, Vytukai, sveikas. Iš saugumo atsakymą gavau jau vieną. Nu, ką jie rašo? Nu, reikia jam pačiam paskaityti. Rytoj užeini. Jo, būtinai, rytoj nueisiu. Gerai, davai, tada jį parodysiu. Gerai, davai. Nu jo, va.
Saugumo departamentas taip pat užfiksavo pokalbius, kuriuose Šustauskas prašo daktaro paaiškinti kai kuriems Kauno savivaldybės politikams, kaip jie turėtų balsuoti. Taip, taip. Klausyk, blech, pagrindinį, žinai, ką užmiršau. Nu. Tu gali Batviniui paskambinti, rytoj posėdis tarybos, kad finansinę ataskaitą palaikytų. Prabalsuoti, aš ten paskambinau ir paukščiui viską žinai. Palauk, kam pasakyti? Kam? Batviniui, Barščiui. Barščiui? Tautvidui. Tai aš tau duosiu jo telefoną, tu paskambink gal? Ai, aš esu jo, blėt, žinai, eina. Palauk, tai jam paskambint, pasakyti ką? Kad rytoj ateitų? Kad rytoj balsuotų už autoralę ataskaitas patvirtinimą finansinį, šie atskirai. Kad jis būtų savivaldybėje, jo? Ne, tai jis bus, jis taryba. Rytoj tarybos posėdis. Ai, kad užbalsuotų už autoralį. Autobusų, troleibusų perkata. Ana kartą prameti, supranti? Tai dabar ten žinai. Praeitą kartą nepatvirtina. Pasakyti, kad už troleibusų parką balsuoti, jo? Taip? Viskas. Kad už ataskaitą prabalsuotų, ten rytoj tvirtin viską. Gerai. Ir buvo, žinai, tas atėjęs, saka, pamačink, aš sakau, gerai, paprašysiu, aš dar čia, kai buvo inauguracija, nahui. Žinai. Labą dieną, kaimynė. Gal įsipisinėti, nepamirš susuk, sakyk. Tuoj, pasakysiu, perduosiu šiam viską, gerai. Gerai, ačiū. Gerai. Man nesuprantama, kaip Seimo narys gali bendrauti su ponu Henriku daktaru, kuris įtakoja Kauno savivaldybės politikos, kaip turi būti priimti sprendimai. TV3 žiniomis istorija dėl Kauno savivaldybės kontroliuojamo autobusų ir troleibusų parko Autrolio prasidėjo, kuomet miesto meru tapo Šustauskas. Tuomet Šustauskas pakeitė Autrolio vadovus. Tiesa, Šustausko paskirtų vadovų veikla autobusų parke sukėlė įtarimų savivaldybėje. Todėl įstrigus bendrovės finansinės ataskaitos patvirtinimui, savivaldybės kontrolieriai pradėjo Autrolyje patikrinimą dėl galimų finansinių išeikvojimų. Mūsų tarnyba atlieka pagal mero pavedimą Autrolio finansinės ataskaitos. Pokalbiuose Šustauskas derasi su daktaru dėl užmokesčio, kiek Kauno nusikaltėliams kainuos patekimas į Šustausko vadovaujamos partijos sąrašus. Henytės memuarai neduoda ramybės. Henriko daktaro autobiografijos redaktoriai ir leidėjai bijo išeiti iš pogrindžio, saugumiečiai teigia, Kauno nusikaltėlio knyga, kurioje šmeižiami politikai ir pareigūnai domėjasi tik iš smalsumo. Vos prieš porą dienų noriai TV3 pasakoja Henytės knygos detalės, pavyzdžiui, kiek ir kokių joje panaudota nuotraukų, Kauno nusikalstamo pasaulio autoriteto memuarų leidėjai staiga ėmė neigti atlikę šį neįprastą užsakymą. O jeigu oficialiai pasiūlytų kaip leidėjas, tai aš nemanau, kad mes atsisakytume, tai sutarties pagrindų viską oficialiai darant, kodėl neišleisti. Bet nesiūlė. Ne, tikrai nesiūlė, baikit, sakau, Tačiau subankrutavusios leidyklos Gaivata savininkas Petras Girdenis, šiuo metu dirbantis leidybinę veiklą besiverčiančios bendrovės Marandas konsultantų ir faktiškai aprūpinantis ją užsakymais, tvirtina visai ką kitą, kad dėl daktaro knygos leidybos buvo deramasi ir net sudarytos sutartis, kurios buvo sunaikintos tik po to, kai spaustuvėje susidomėję knygą pasirodė saugumo agentai. Į spaustuvę Kašmarandas buvo turbūt po sutarties sudarimo, gal ten savaitė, gal kelios, aš nežinau, gal 2 savaitės praėjo. Henytės telefoninių pokalbių. Tai buvo daroma greičiausiai telefonu pradžioj paskambinta. Klubas Gongas, populiarus ir tarp nusikalstamo pasaulio atstovų. 400 egzempliorių tiražu išleistoje autobiografinėje knygoje Išlikt savimi Henrikas daktaras ne tik pasakoja apie savo jaunystę, meilę ir nuotykius, bet ir pliekia jį už grotų pasiuntusius politikus bei pareigūnus. Jo teigimu, knyga skirta tik artimiesiems, draugams ir ateities kartoms. Todėl nebus parduodama knygynuose. Neplatindamas pogrindėje išleistos knygos viešai, Henytė tikisi išvengti atsakomybės dėl galimo pareigūnų šmeišto. VSD spaudos atstovo Vytauto Makausko teigimu, saugumas netiria šios knygos atsiradimo aplinkybių. Pasak jo, daktaro knygos spaustuvėje saugumiečiai ieškojo tik iš asmeninio smalsumo.
Išrinktasis Gruzijos prezidentas rimtai imasi kovos su šalyje klestinčių nusikalstamumu. Saugumo tarnyboms jis griežtai įsakė, cituojame, susidoroti vietoje, citatos pabaiga, su tais nusikaltėliais, kurie bando pasinaudoti nestabilę padėtimi šalyje. Toks garsus Michailo Saakašvilio pareiškimas pasirodė po sekmadienio riaušių Kutaisio mieste. Dešimtis vieno ką tik suimto garsaus nusikaltėlių Vadeivos giminaičių ir rėmėjų išėjo į gatves reikalaudami jį paleisti. Vilniaus policija teigia vakar vėlai vakare gavusi Seimo radikalo Vytauto Šustausko žmonos Nijolės oficialų pareiškimą dėl smurto šeimoje. Moteris skundą atvežė į sostinės vyriausiai policijos komisariatą, ten pareiškimas buvo užregistruotas. Savo skunde policijai Nijolė Šustauskienė teigia nuolat patirianti vyro Seimo nario Vytauto Šustausko moralinį smurtą. Moteris sako, oficialų pareiškimą policijai parašyti apsisprendė po vakar naktį vykusio konflikto. Per jį Šustauskienė paskambino savo sūnų į Vokietiją ir paprašė pagalbos. Sūnus savo ruoštų paskambinęs Vilniaus policiją paprašė pažiūrėti, kas darosi Seimo nario bute. Policija teigia, kad bute buvo tylu ir ramu, tačiau pareigūnai vis dėlto telefonu Nijolę Šustauskienę paragino parašyti oficialų pareiškimą. Pats Vytautas Šustauskas neneigia namie buvus konfliktą, tačiau sako žmonos nemušęs.